Harmonijos elementai. Žiūrėkit skyrių Mėnulio kumelį. Senas ponių prasimanimas. Jie atneša amžiną tamsą. Princesė visai manim pasitikė. Žinau, kad jie visi veiksmų. Miela kibirkštėlė, jaunų ponių gyvenimas ne vien mokslai. Susirask draugų. Visi šio miesto poniai pakvaišę. Tikiuos princesė buvo teisi. Ji dingo. O ne, piktoji kumelė. My little pony, my little pony. I used to wonder what friendship could be. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have mine. Do you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. Čiupkit ją, tik ji žino, kur princesė. Traukitės, kvailiai. Grįžk. Naktis amžiams. Kur jis skuba? Turim sulaikyti piktąją kumelę. Visą naktį nei bluosto nesudėjai Spaiką, juk tu dar vaikas, nors drakonas. Elementai, kaip man sutramdyti piktąją kumelę be harmonijos elementų? Kas tie harmonijos elementai, iš kur žinojo apie piktąją kumelę? Tu šnipė? Atvis, kvailutė. Ji ne šnipė, bet ji tikrai žino, kas dedas. Ar ne, kibirkštėlė? Skaičiau apie piktosios kumelės pranaštystes. Ją gali sutramdyti kažkokie paslaptingi daiktai, kurie vadinasi harmonijos elementai. Bet nežinau, kas tai ir kur juos rasti. Nežinau, kam jie. Harmonijos elementai, vadovas. Kaip radai? Buvo po E raidė. Harmonijos elementai 6, bet žinomi tik 5. Gėris, juokas, dosnumas, dorumas ir ištikimybė. 6 lieka paslaptim. Čia parašyta, kad pastarąjį kartą 5 elementus matė senovinė karališkų seserų ponių pilyje. Ji yra ten, kur dabar gūdus miškas. Lekiam, neskubėk. Ačiū už pagalbą, bet geriau susitvarkysiu pati. Nieko gyvų, saldutė. Neišleisim į tokią gūdumą draugės vienos. Prilipsim prie tavęs kaip karameliai prie obuolio. Ypač jei ten karamelinių yra obuolių. Skanumėlis. Tai nesate čia buvusios? Ačiū Dievui, ne. Pažvelkit, kai baisu ir nelabai malonu. Žmonės kalba, kad čia viskas ne kaip Ekvestrijoje. Ką nori pasakyti? Poniai, nežino. Žinai kodėl? Vaikšteliaukis, nes iš čia negrįžo ne vienas ponis. Jautruolė greičiau, o dieve. Laikykis, aš tuoj. O belužė, ką man daryti? Krist. Gal pakvaišai? Ne, viskas bus gerai. Netiesa. Klausyk, sakau tau gryną tiesą. Krisk ir išsigelbėsi. Atleiskit, mergaitės, man neteko kelti nieko sunkesnio už porą triušių.
Mes su jautrolė sklandėm aplinkui ir bam! Laiku tave pagavom. Taip, vaivorykšte, viską mačiau, ačiū. Bet turim... Mantikorą. Reikia jį apeiti. Šią tau mušeika. Mano karčiai. Palaukit. Palaukit. Viskas gerai. Vaivorykšte. Palaukit. Viskas gerai. Vargšelis. Vargšas mažylis. Mažylis? Gal truputį skaudės. Jautruolė. Tu tiesiog mažas kačiukas, ar ne? Taip? Iš kur žinau apie spyglį? Nežinojau, kartais tai reikia parodyti truputį gerumo. Turiu pailsinti akis nuo šio bjauraus purvyno. Nereiktų suprasti visai tiesiogiai. Tiesiai prieš mus gali būti senovinė griuvėsė, o mes vis tiek jų nepastebėsim. Lūktelkit, rodos į kažką įklimpau. Čia tik purvas. Rožiukė, ką tu išdarinėjai? Bėk! Mergaitės, negi nematot. Kai buvau mažytė ir kai lydėdavau saulytę, kaip pakvaišo, tamsa ir šešėliai trukdydavo man užmigti. Tai jau tikriausiai. Slėpdavau po pagalvę drebėdama. Ne, taip reikia kovoti su baime. Močiutė man kuždėdavo. O kaip? Jis sakydavo, nieko nebijok ir baimę pažabokit, niekas tavęs nepalies, nes juokas visus nugalės. Juokitės iš baisuoklių, kvatokite iš bjauriuoklių. Lizenkite iš baidyklių, žvenkite iš verksniukų, kikenkite iš kvailiukų, prunkškite iš šiurpiukų. Liepkit tam baisūnui keliaut po perkūnais. Jeigu jis nori jūs įbaugint, jums teks jį nuvilt skaudžiai, pratrūkstant juoku. O kaipgi pereisim? Koks žiaurus pasaulis. Pone, ko jūs verkiat? Nežinau, sėdėjau, niekam netrukdžiau. Kai tas bjaurus violetinių dūmų debesis praskrėjo pro mane ir nutraukė pusę mano brangaus ūso ir dabar atrodau tiesiog siaubingai. Simply horrid. Eina sau. Ir dėl šito visas triukšmas? Be abejo, kaip galite būti tokie abejingi, tik pažiūrėkite jį. Koks nuostabus blizgus žvynas. Taip. Meistriškai sušukoti karčiai. Tikrai taip. Pasakiškas manikiūras. Tikra tiesa. Ir viskas perniek be jūsų gražių ūsų. Taip, aš baisus. Negaliu nepaisyti tokio nusižengimo stiliui.
tu taip? Retenybė, ką tu? Mano ūsai kokie nuostabūs. Atrodai pritrenkiamai. Retenybė, tavo puikioji uodega. Nieko, šį sezoną madingos trumpos uodegos, be to ji ataugs. Kaip ir ūsai. Dabar galim perbrist upę pirmyn. Leiskit man. Štai griuvėsiai, kur paslėpti harmonijos elementai. Mums pavyko. Kibirkštėlė, palauk mūsų. Mes beveik vietoj. Ko šiandien vis krenti nuo skardžių? Ką darysim dabar? Oi, o taip. Vaivorykštė. Kas čia? Vaivorykštė. Aš tavęs nebijau, pasirodyk. Nekantriai laukiam, kada atvyks geriausia Ekvestrijos skraidūnė. Kas? Žinoma, kad tu. Rimtai? Na taip, aš. Gal galėtumėt pranešti stebuklingiesiems žaibams, nes jau nežinia, kiek bandau patekti į jų grupę? Ne, Vaivorykštė, kviečiam prisijungti prie mūsų šešėlių žaibų. Mes geriausia Eurokomanda Gūdžiam miške ir greit tapsim geriausi Ekvestrijoje. Bet pirmiausia, mums reikia kapitono. Nuostabiausio. Taip, greičiausio, taip. Drąsiausio skraidūno viso žemėje. Tikra tiesa. Mums reikia tavęs. Valio, sutinku, tik greit pririšiu tiltą ir viskas. Ne, arba jie, arba mes. Vaivorykšte, kur ten užstrigai? O ne, Vaivorykšte, neklausyk jų. Na? Jūs? Ačiū Jums už siūlymą, bet turiu atsisakyti. Valio, šaunuolė Vaivorykšte. Mato, tikrai nepalikčiau draugų bėdoj. Oho. Nagi, kibirkštėlė, argi ne šito laukiai? Harmonijos elementai. Radom juos. Atsargiai. 1, 2, 3, 4. Čia tik 5. Kur 6? Knygoje rašoma, kad radus 5 elementus, kibirkštis atskleis 6. Ką tai reiškia po 100 skupetų? Nesu tikra, bet šitą sumaščiau. Atsitraukit. Nežinau, kas bus. Eime, jai reikia susikaupt. Kibirkštėlė. Elementai. Kur ji dingo? Kibirkštėlė, kur tu? Kur tu? Pažvelkit, bėgam. Juokauji? Juokauji, ar ne? Tik viena kibirkštis. Nagi, nagi, nagi. Ne, ne. O kur
6 elementas. Vailutė manei, kad nugalėsi mane. Dabar tikrai neišvysi nei princesės, nei saulės. Naktis visai nesibaigs. Kibirkštėlė. Slystėjai manai, kad taip lengvai gali sunaikinti harmonijos elementus, nes harmonijos elementų dvasios čia. Ką? Obelūžį, kurį įtikino mane, kad abejojau įkūnija dorumą. Jautruolė, sutramdžiusi Mantikorą savo užuojautą įkūnija gėrį. Rožiukė išvijusi baimę, juokdamasi pavojų akis įkūnija juoką. Retenybė, nuraminusi liūdną žaltį prasmingą dovaną įkūnija dosnumą. Ir vaivorykštė, kuri nepaliko draugų, nepaisydama savo didžiausios svajonės, įkūnija ištikimybę. Šių 5 ponių dvasios padėjo mums įveikti išbandymus. Bet jums vis dar trūksta 6 elementų. Kibirkštis neįsižiebė, įsižiebė kitokia kibirkštis. Pajaučiau ją supratusi, kaip džiaugiuosi jūs girdėdama, matydama, kokios jūs man brangios. Kibirkštis įžiebė manyje, kad supratau, kad jūs visos mano draugės. Piktoji kumelė. Kai šios elementus įžiebė mumyse slypinti kibirkštis, atsirado 6 elementas – magijos elementas. Ne. Ai, mano galva. Ar visi poniai sveiki? Ačiū Dievui, taip. Retenybė, koks grožis. Taip, niekam jos netiduosiu. Ne, turiu galvoj tavo vėrinį. Jis atrodo kaip žavi tavo žymė. Ir tavo? Pažvelkit į manąjį. Pažvelkit. Nieko sau, kibirkštėlė, maniau čia paistalai, bet rodus tikrai įkūnijam draugystės elementus. Tikrai taip. Princesė Celeste, kibirkštėlė, mano ištikima mokinė, žinojau, kad tau pavyks. Bet sakėte, kad čia senas ponių prasimanymas. Liepiau tau susiras draugų ir tiek. Numaniau, kad piktoji kumelė gali grįžti. Žinojau, kad tavyje slypinti magija gali ją nugalėti. Bet tau nebūtų pavykę jos išlaisvinti, jei nebūtum įsileidus širdin draugystės. Tikiuosi ir jis sugebės ją įsileisti. Princesė Luna, nemačiau tavęs tokius 1000 metų. Laikas pamiršt nesutarimus, mes turim valdyti kartu, sesutė. Sesutė? Ar priimsi mano draugystę? Atsiprašau, labai tavęs pasiilgau, sesė. Ir aš. Žinot, ką tai reiškia? Šventę!
Kodėl tu tokia paniurus, mano ištikima mokinė? Argi nesidžiaugi, kad ta užduotis baigta ir tu gali grįžti prie mokslų konterlote? Taigi vos tik supratau, kad šaunu turėti draugų, tenka juos palikti. Spaikai, prašau užrašyti. Aš, princesė Celestė, nurodau vienaragiai kibirkštėliai imtis naujos užduoties Ekvestrijoje. Ji turi toliau mokytis draugystės magijos, ji turės pristatyti man savo atradimus iš naujų namų Ponyvilyje. Ačiū, princesė Celestė. Būsiu kaip niekad stropi mokinė. Kokia jaudinanti akimirka, susijaudinot? Niekad nebuvau tokia susijaudinusi, skyrus tą kartą, kai nustebau pamačius. Išvertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štrimaitytė. Garso režisierius Vitalijus Ivanovas. Išversta ir įgarsinta SDI.